Labas. Ar tik neužklydai čia netyčia? O gal visgi atėjai savo norų ieškodamas kažko, kas yra tau? Bet kuriuo atveju, ačiū, kad esi čia. Mano vardas Dovydas Eligijus Stasiūnas. Galbūt šiam video atrasime kažką bendro, mintį, emociją, įkvėpimą. Jeigu tau užstriks kažkuris kadras, žodis, vaizdas, tai reiškia jau verta. Aš esu muzikos atlikėjas, turiu virš 10 išleistų kūrinių, taipogi ir muzikinių klipų. Esu sportininkas, kovotojas, sportuoju nuo pat mažumės, tai yra mano gyvenimo būdas. Esu videografas, mano kamera ir kūrybiškumas gali sukurti kažką neįprasto. Per vaizdą pasakoju istorijas ir įamžinu gyvenimo momentus. Esu pradedantysis verslininkas, kurių bendruomenę, kurių ateitį sau ir kitiems. Darau tai, kas mane daro geriausia savęs versija. 11 metų patyriau įvykį, kuris nemažai padarė pokyčių mano gyvenime. Kai įvyko mano antras gimtadienis. Aš važiuodamas į ligoninę dėkojau, kad aš vis dar čia, kad aš vis dar matau savo brolį, savo mamą. Po to karto pradėjau matyti savo ateitį kitaip. Atsirado kiti tikslai, kiti norai, kitos svajonės. Nes supratau, kad gyvenimas gali baigtis vos spėjus užmerkti akis. Taip ir gimė pas mane muzika, kovos menai ir verslas. Per 5 metus padariau pasikeitimus, kurių net pats kol kas nesuvokiu iki galo. Aš esu naujas Dovydas. Aš esu čia su tikslu padėti kitiems suprasti, kad pasikeitimai nėra lengvi, bet jie yra įmanomi. Dar kartą labas, aš esu Dovydas ir čia mano istorija. Mano visa kelionė su sportu prasidėjo gan anksti. Man gal buvo maždaug 7 metukai, kai išmokau kelis pirmus spyrius iš kovos menų. Mano visa kelionė prasidėjo dėl brolio, dėl to, kad brolis visąlaik būdavo ties sportu, kultūrizmas, kovos menai. Aš visąlaik buvau tas vaikas, kuris norėdavo būti visąlaik karštas, kuris visąlaik norėdavo muštis, visąlaik norėdavo problemų gatvėje. Ir tiesiog tai davė man įkvėpimą, kad reikia sportuoti, reikia būti stipriu, kad galėčiau apginti save, apginti kitus. Su laiku tai išsivystė į pamokas man, kurios labai padarė didelį pokytį mano gyvenime. Aš visąlaik būdavau tas hiperaktyvus vaikas, kuris visąlaik judėdavo, visąlaik norėdavo kažkokio veiksmo. Tai atvažiavęs į užsienį pradėjau to sportu labiau užsiiminėti ir tiesiog tai išsivystė man į dabar tai mano tiesiog gyvenimo stilius. Aš be sporto negaliu, aš visąlaik sportuoju, aišku, būna visokių momentų, kad ir užmetu tą sportą ir nesportuoju, bet tai šiaip ar taip visąlaik sugrįžta. Ir sportas visąlaik buvo susiję su sporto lože, su mūsų bendruomenė. Tai man būdavo didelis dalykas, aišku, ne toks didelis kaip dabar. Aš visąlaik norėdavau sportuoti kartu. Aišku, manęs neimdavo nieko, nes aš mažiukas dar buvau, bet aš visąlaik jausdavaus dalis to, kad va, kūrėm, darom. Aš be sporto savęs nematau. Kodėl aš pradėjau kurti muziką, tai turėjau visąlaik nuo mažumės, kaip ir su sportu. Su manim muzika visur ėjo, aš mėgdavau šokti, mėgdavau dainuoti, mokindavau dainas, šokdavau, visąlaik norėdavau į koncertus, visą kitą. 2021 aš įrašiau pirmas savo 2 dainas. Aš jų neišleidau, tiesiog dėl smalsumo pabandžiau. Man tai davė labai didelį įkvėpimą. 2 metus ar 3 nedariau jokios muzikos ir tada aš pamačiau dainą Iron Vyto Horoskopai. Aš nežinau, ką man tą dainą davė, kad aš kažkaip vėl užsikūriau kurt muziką. Po jo dainos išleidimo aš pradėjau rašyti tekstą. Pačią minutę. Pradėjau rašyti lyrikos tekstą, rašiau. Aš parašiau tą tekstą, aš jį išmečiau.
Ir parašiau pirmą dainą 23 gale, gruodžio mėnesį. Viskas kaip filme. Tai nėra didelis mano projektas, tai nėra didelis mano kūrinys, bet tai buvo mano pirma daina išleista. Nuo tos dienos aš pradėjau kurti muziką. Išleidau virš 10 kūrinių, kelis videoklipus. Aš labai tuom didžiuojuosi. Man muzika yra kaip psichologas. Man muzika yra kalba, kai neužtenka žodžių. Tai yra mano deguonis ir vanduo, mano vynas ir duona. Tai aš esu pradedantysis verslininkas ir kodėl aš pasirinkau verslą, tai vėl vis dėlto, kad mano vyriausias brolis, jisai yra verslininkas, mentorius. Tiesiog jisai visą laiką rodė tą pavyzdį, kad kurti savo, daryti savo, kurti savo ateitį, tobulėti kiekvieną dieną. Tai yra kaip ir vienintelis kelias. Aš įsivaizduoju save dirbantį savo šeimai, kuriant savo ir kitų ateitį, padedant kitiems, kurti verslą, kurti savo dalykus, ką jie nori. Aš pradėjau nuo paprastų dalykų, pradėjau nuo grafikos dizainų, nuo maisto verslo. Aš juos užmečiau, bet 24 balandžio mėnesį aš pradėjau domėtis videografija. Pradėjau domėtis videografija, mane tai užkabino, man patiko vien tas dalykas, kad filmavimai, nuotraukos, tai įamžina. Tu su kamera įamžini visus savo gyvenimo momentus. Tiesiog tai įsididino labai. Tai pasidarė labai didelis dalykas. Esu sukūręs tikrai nemažai projektų ir nuo džimų, nuo sporto salių iki 5 žvaigždučių restoranų, kaip ir šita mano dokumentika dabar, kurią žiūrite. Tai yra mano darbas ir aš tai noriu ugdyti, aš tai noriu matyti didelių dalykų, aš noriu, kad jūs tai matytumėt. Visą laiką filmuoju, visą laiką montuoju video, kurių dokuserijas, dokumentinius filmukus. Tai yra mano profesija, kaip sakant. Aš turiu poziciją Team of Success komandoje, lietuviškai sėkmės komanda. Turiu poziciją videografo. Verslas man visą laiką būdavo tas, kad aš kuriu savo. Aš kuriu savo, padedu kitiems ir nedirbu kitiems. Man tai yra svarbiausia. Tai kas yra sporto ložė? Sporto ložė yra bendruomenė visiems. Sveiko gyvenimo būdo, savigdos, sportiško gyvenimo būdo bendruomenė, kuri kviečia visus prisijungti, kviečia visus tobulėti, kviečia visus rinktis ir daryti tai, kas jiem yra gerai. Jeigu jūs norite prisijungti, jums nebūtina važiuoti mūsų susitikimus, jums nebūtina kažką postintis, reklamuoti ar postant. Jūs galite tiesiog prisijungti ir pastebėti. Galite tiesiog prisijungti, pastebėti, kaip procesas vyksta. Tai ten rasi tikrai pilna bendraminčių, kurie daro panašius dalykus, ką jūs darot. Sporto ložė yra apskritai visiems. Profesionalams, neprofesionalams, visiems. Tai kviečiu tave prisijungti prie sporto ložės ir tobulėti kartu. Žinutė pasauliui norėčiau duoti: būkit savim. Būkit savim, klausykit savo širdies, uždavinėkit klausimus savo. Ir tikrai rasit tą kelią, kurio jūs norit ir kurio jums reikia. Klausykit savo širdies, kalbėkite su savo protu ir tai bus jūsų kelias.